tikrųjų. Taip, vat, kas mane pradžiugino iš tikrųjų iš naujienų, tai yra tai, kad Europos Sąjungos to, reiškia, bendrojo teismo teisėjas Valančius iš Lietuvos paskirtas, kurį Lietuvos vyriausybė paskyrė, jisai, Lietuvos vyriausybė dabar nutarė jį pakeis, jo kadencija eina į pabaigą, reikia paskirti naują teisėją. Tai Lietuvos vyriausybė nutarė paskirti Davulį, Tomą Davulį, teisė, reiškia, Vilniaus universiteto teisės fakulteto dekaną. Ir Valančius paėmė ir apskundė tą sprendimą Lietuvos vyriausybės. Tai yra, man džiugu žiūrėt, man labai patinka, kai vyksta tokie konfliktai atviri tarp teisėjų ir vyriausybių. Valančių paskyrė Lietuvos vyriausybė. Dabar Lietuvos vyriausybė nutarė, kad vienos kadencijos jam užtenka, nutarė pakeisti kitą ir jis nutarė ginti savo teisę pasilikti teisėjų antrąją sekančiai kadenciją prieš Lietuvos vyriausybės valią. Ir jis nutarė bilinėti su Lietuvos vyriausybė dėl šito dalyko, dėl savo teisės pasilikt poste. Tai yra labai, labai įdomus dalykas. Niekada Lietuvoje dar šito dalyko, tokio dalyko nebuvo. Aš turėjau reikalų su Valančiu, pas mane buvo keletas bylų, kurias nagrinėjau Valančius ir aš visas tas bylas laimėjau. Tai kadangi aš visas bylas, kur nagrinėjau Valančius, esu laimėjęs, aš iš esmės esu geros nuomonės apie jį. Aišku, ten nebuvo politinės bylos, ten buvo tokios, ten ne politinės, bet vis tiek malonu laimėti. Tai Davulis iš tikrųjų tas dalykas, kad vyriausybė siūlo teisės profesorių, docentą į teisėjo pareigas, tarptautinio teismo teisėjo pareigas, tai irgi yra labai geras dalykas iš tikrųjų, nes paprastai, nu, aišku, Lietuvoje yra ne tokia situacija kaip vakaruose, ne tokia situacija kaip Amerikoje, kaip Japonijoje, bet paprastai Amerikoje, Japonijoje, Europoje dėstytojai, profesoriai, jie turi labiau nepriklausomą poziciją nuo savo vyriausybių. Nes, nu, ką, profesorius paprastai dirba universitete, jis paprastai nepriima ten kažkokių politinių sprendimų universitete, jo jis tik tai dėsto ir ten, na ir kas būdinga, pavyzdžiui, Amerikai, Europai bando daryti kažkokią protingą karjerą, kažkaip kažką naujo ir įdomesnio atrasti apie šitą teisinį pasaulį. Tokia yra tapatybė profesorių. Lietuvoje profesoriai, aišku, yra labiau priklausomi nei Amerikoje, nei Europoje nuo savo vyriausybės, bet kokiu atveju tai yra daug geriau, nei kad Lietuvos vyriausybė pasiūlytų kažkokį ten klapčiuką, reiškia, teisėją, kuris visą gyvenimą buvo teisėjas ir visą savo gyvenimą paskyrė tam, kad gynė Lietuvos vyriausybę nuo Lietuvos piliečių. Tai Davulis nėra toks žmogus, kuris visą gyvenimą būtų paskyręs tam, kad gintų Lietuvos vyriausybę nuo piliečių. Jis visą gyvenimą dirbo universitete, tai dėl to aš nemanyčiau, kad tai yra blogas variantas. Nu, suprantat, aš iš viso, jeigu galėčiau, aš atimčiau iš Lietuvos teisės ir teisėjus iš viso, kad nebūtų ne vieno lietuvio teisėjo tarptautinėse teismuose, bet to padaryti neįmanoma, tai todėl tarp visų blogių šitie du variantai nėra blogiausi. Blogiausias variantas turbūt bus Egidijus Kūris, kurį turbūt skirs į Europos Sąjungos teismą, ne į Europos Sąjungos bendrąjį teismą, o į aukštesnį teismą, kuris vadinasi Europos Sąjungos teismas. Lietuvių kalboje truputį nepatogu, nes tas žemesnis teismas yra vadinamas Europos Sąjungos bendrasis teismas, o tas aukštesnis teismas yra vadinamas Europos Sąjungos teisingumo teismas. Truputį galima painiotis. Prancūzų kalba yra lengviau. Tas žemesnis yra vadinamas tribunolų, o aukštesnis tiesiog teismų. Ir prancūzų kalboje tu iš karto iš pavadinimo supranti, kuris aukštesnis. Nes tribunolas visada yra žemesnis. Bet Lietuvoje kažkodėl, lietuvių kalboje kažkodėl nutarė atsisakyti žodžio tribunolas iš viso. Tai va tokios naujienos. Aš nesu nusiteikęs nei prieš vieną, nei prieš kitą kandidatą iš tikrųjų. Bet tai, kad dabar vyksta konfliktas tarp Lietuvos vyriausybės ir Lietuvos vyriausybės paskirto teisėjo Valančiaus, tai yra labai geras dalykas, nes jeigu Valančiaus prasimuš ir jis pasiliks antrai kadencijai prieš Lietuvos vyriausybės valią,
Tai tada, nu, akivaizdu, kad jeigu jis prasimušė prieš Lietuvos vyriausybės valią, Lietuvos vyriausybė nenurodinės jam kiekvieną kablelį, kur padėti ir ką daryti. Tai bus labiau nepriklausoma figūra. Ir aš su įdomumu stebiu šitą procesą. Taip, aš manau irgi, kad labai sveikas yra toks sveikas konfliktas, kur gerai, kad žmogus priešinas, gerai, kad žmogus kovoja prieš vyriausybę, tai man irgi patinka. Kada apskritai žmonės, aš matau, žmonės priešinasi šitai vyriausybei, tai man irgi tiesiog yra malonu matyti. Netgi jeigu tie patys yra sisteminiai, jeigu irgi priešinas šitai neteisėtai vyriausybei, vis tiek gerai yra. Man patinka. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į Jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp.